Devi, qual era a mais acolhida que está chegando em Rima? Mandou a. Eu estou estudando. Tem que ter uma quieta e suprasse. Desculpa, Yauste. Eu sou de noite. É o cordial, você imagina, né? O alimento está na que será impactinda. A tua vida é muito elétrica na nossa. E a carne é só a gente na sua básica. E física é básica. Imagina, né? Está funcionando aqui, será? Tine Berica, nu era de naiza cu unde ăsta șuli în vino, mă îndoa. Deci că ești cuie ăsta în vas. Ne Berica, nu de unde ca lucru. Tine te tectele mochete, supras, tu pa iauste, e suși noi, o codel, te imagina, na, cu a imeci ca na tisere patinga, ca te ia bine de la toate natas. Iar ca ne-a sroșenă să te vasășcă, în fizișcă, în vasășcă, imagina, na, ca cu ce na tisere, cu asta buclinga, e nu era. Tai nebereika, nu yra tenais akundė virsta šulinį vynų, vanduo. Reiškia, iš tikrųjų yra stebuklas. Nebereika, va, gyvulių kalba. Tai reikia tik tai mokėti, suprasti, pajausti ir sužinoti, o kodėl, tai mes žinome, kuo jinai šita naktis yra ypatinga, kad tai yra vienintelė tokia naktis. Ir kad mes ruošėmės labai dvasiškai ir fiziškai, ir dvasiškai. Mes žinome, kad kūčių naktis yra, kuo stebuklinga jinai yra. Tai nebereika, nu yra vienai sakundė virsta šulinį vynų, vanduo. Reiškia, iš tikrųjų yra stebuklas. Nebereika, nu gyvulių kalba. Tai reikia tik tai mokėti, suprasti, pajausti ir sužinoti, o kodėl, tai mes žinome, kuo jinai šita naktis yra ypatinga, kad tai yra vienintelė tokia naktis. Ir kad mes ruošėmės labai dvasiškai ir fiziškai, ir dvasiškai. Mes žinome, kad kūčių naktis yra, kuo stebuklinga jinai yra. Tai nebereika, nu yra vienai sekundė virsta šulinį vynų, vanduo. Reiškia, iš tikrųjų yra stebuklas. Nebereika, nu gyvulių kalba. Tai reikia tik tai mokėti, suprasti, pajausti ir sužinoti, o kodėl, tai mes žinome, kuo jinai šita naktis yra ypatinga, kad tai yra vienintelė tokia naktis. Ir kad mes ruošėmės labai dvasiškai ir fiziškai, ir dvasiškai. Mes žinome, kad kūčių naktis yra, kuo stebuklinga jinai yra. Tai nebereika, nu yra vienai sekundė virsta šulinį vynų, vanduo. Reiškia, iš tikrųjų yra stebuklas. Nebereika, nu gyvulių kalba. Tai reikia tik tai mokėti, suprasti, pajausti ir sužinoti, o kodėl, tai mes žinome, kuo jinai šita naktis yra ypatinga, kad tai yra vienintelė tokia naktis. Ir kad mes ruošėmės labai dvasiškai ir fiziškai, ir dvasiškai. Mes žinome, kad kūčių naktis yra, kuo stebuklinga jinai yra. Tai nebereika, nu yra vienai sekundė virsta šulinį vynų, vanduo. Reiškia, iš tikrųjų yra stebuklas. Nebereika, nu gyvulių kalba. Tai reikia tik tai mokėti, suprasti, pajausti ir sužinoti, kodėl, tai mes žinome, kuo jinai šita naktis yra.
dabar. Matai, kas mums negeras pas mus yra įsimegęs, dabar dar nieko nebūsų. Bet jei trečią dieną tai bus, tai bus viso kalba sugriausiu, bet turėsiu atrasti kažkas tai dar. Matai, ir vėl duona nuvalgyta. Jeigu kas nors negeras pas mus yra įsimegęs, dabar dar nieko nedarysiu. Bet jei trečią dieną tai bus, tai nors viso kalną sugriausiu, bet turėsiu atrasti, kas čia mums taip daro. Matai, ir vėl duona nuvalgyta. Jau kas nors negeras pas mus yra įsimetęs, dabar dar nieko nedarysiu. Bet jei trečią dieną tai bus, tai nors viso kalną sugriausiu, bet turėsiu atrasti, kas čia mums taip daro. Matai, ir vėl duona nuvalgyta. Jau kas nors negeras pas mus yra įsimetęs, dabar dar nieko nedarysiu. Bet jei trečią dieną tai bus, tai nors viso kalną sugriausiu, bet turėsiu atrasti, kas čia mums taip daro. Matai, ir vėl duona nuvalgyta. Jau kas nors negeras pas mus yra įsimetęs, dabar dar nieko nedarysiu. Matai,